Sveiki gyvi, gerbiami žiūrovai. Sveiki. Čia su mumis yra mūsų kolega Laurynas Ragelskis. Su mumis, mūsų daug. Nu, mūsų daug, visas Kristoferis. Mūsų mėgėjiškoj toj studijoje, aš turiu omeny. Kokioj mėgėjiškoj. Kristoferi, mūsų nuostabioje liaudės žurnalistikos studijoje, kurioje jūs išgirsite, ką išgirs žiūrovai? Gerai, tai žodžiu, mes čia vat, su Laurynu Ragelskiu padarysim tokią pokalbių laidelę, pavadinimą, tarp kitko Laurynas sugalvoja, kryžminė apžvalga. Tai čia formatas tokių laisvų pokalbių, skirtų, nu, kaip pavadinimas numato, apžvelgti reiškia įvykius, naujienas reiškia. Tai, kas paskutiniu metu svarbaus nutiko mūsų akimis. Va, mūsų. Ir temos 3 numatytas yra tokios. Pirma, tai Irano ir Izraelio vykstantis konfliktas ir apie tai besisukanti veidmainystė ir dvigubi standartai. Antroji tema, tai Vaitkaus vizitas pas Janutienį, čia va, būtent Laurynas nori pakomentuoti tai. Ir trečia tema. Prasidėję debatai taip. Šitų kandidatų į prezidentus, už kuriuos mes balsuosime. Tai jums suteikiam žodį. Man, nu, kadangi man žodis suteiktas, tai pradėkime nuo tolimų, šiltų kraštų, nuo to, kas mūsų kaip ir neturėtų liesti, bet kažkodėl vat, dalis Lietuvos visuomenės dedasi ant savo socialinių tinklų, avatarų, naujas vėliavėlės, ten rėmelius, ten nepamiršta pamosuoti geltoną, mėlyną vėliavėlę ir dabar kitą vėliavėlę laiko rankų ir su ją pamosuoja, tai yra tokia balta vėliavėlė su mėlynais dryžiukais ir tokiu keistu ženklu. Dovido žvaigždė. 2 trikampiai taip sukryžiuoti tarpusavį, na, Dovido žvaigždė. Taigi, būtent, kodėl mums turėtų rūpėti ten tas, tie artimieji rytai, juk, grubai tariant, nei mes anai su jais sienas turime, nei kontaktų kažkokiu turime. Nu, bet vat, matyt, tas Šiaurės Jeruzalės sindromas Lietuvą persekė ir dar labai ilgai persekės. Čia taip švelniai formuluojant. Bet, žodžiu, situacija, į kurią reiktų atkreipti dėmesį, tai ką tik įvykęs atsakomasis Irano smūgis, kuris smūgis Izraeliui, kuris žymi realiai naują tiesiog tokį etapą geopolitikoje, pasauliniuose santykiuose, nes Iranas, kaip žinote, daugiau negu nuo 79 metų po islamo revoliucijos. 79. Nuo 79 po sėkmingos islamo revoliucijos, kai amerikiečių suorganizuotas Maidanas pasuko ne tą linkme, vietoj liberaliosios Irako tipo diktatūros, kur savas diktatorius ir kontroliuojamas elitas dirba vakarams, staiga valdžia ir visą tą protestinį judėjimą perėmė islamo revoliuciją. Ir netgi Irano karinės pajėgos vadinasi Islamo revoliucijos sargų korpusas. Pataisyti reikia jūs. Ne visa Irano kariuomenė, nu, ne visa, tai. O yra speciali, sukarinta organizacija tokia, kuri skirta saugoti valstybės santvarką ir kuri tiesiogiai pavaldi, kaip suprantu, ajatolai. Taip, tai, nu, bet tai yra brandulys Irano gynybos, gynybinės sistemos brandulys. Šitą armiją. Tai įsivaizduokime, kad štai nuo 80 metų Iranas stovi konfrontaciją su vakarų pasauliu, su Izraeliu, kuris yra to vakarų pasaulio forpostas artimuosiuose rytuose. Ir iki šiol Iranas, kurio valdžia oficialiai teigia, kad Izraelis negali, neturi teisės egzistuoti, niekarto tiesiogiai nesudavė smūgio Izraeliui. Nors Iranas praktiškai yra viena iš kelių valstybių pasiekusių na, techninių aukštumų, raketų pramonėje, karinėje būtent.
pramonėje. Raketų, bepiločių, orlaivių, šito tolimųjų smūgių galimybės yra išvyščiusi. Ir jau galėjo bent paskutinius 15 metų galėjo mušti, šaudyti tą Izraelį ir taip toliau. Nekalbant apie tai, kad šalia Izraelio yra Libanas su draugišku Iranui režimu ir su, su karinėmis organizacijomis, kurias finansuoja ir apmoko būtent Irano specialistai. Šalia Sirija, Sirijos Arabų Respublika, kuriai kovoti su amerikiečių sukurta islamo ir Levanto valstybė, Irako ir Levanto islamo valstybė. Būtent padėjo Irano šitos revoliucijos gvardija. Taip, ta islamo revoliucijos sargų korpusas. Ir iš kitos pusės taip pat Jordanija kaip ir draugiškai Iranui, bet Iranas pats niekada savo rankomis prieš Izraelį nekariavo. Nepaisant to, kad iš Izraelio pusės teroro aktų organizuotų prieš Iraną, prieš Irano atominės programos kūrėjus, prieš Irano karinius atstovus, nuolatos vyksta ir vyksta permanentiškai. Ir štai paskutinis Izraelio išpuolis, kuris vėlgi peržengė jau žymi tą geopolitinį lūžį, kad sistema, kurios laikėsi vat, 40 metų, kuri buvo galiojanti, tam, kur buvo laikomasi tam tikrų rėmų, ar ne, sugriuvo, tai buvo raketų smūgis į Irano ambasadą Sirijoje, Damaske, kurios metu buvo užmuštas vienas generolų iš šitos islamo revoliucijos sargų korpuso. Tai yra, ir panašių metų kitam pasaulio gale Ekvadoras šturmavo Meksikos ambasadą savo sostinėje, kur slėpėsi buvęs Ekvadoro premjeras. Taigi, du tokie atvejai, kai buvo pažeista šita teritorinis neliečiamumas ir sulaužyta Ženevos konvencija, kurią visos save gerbiančios valstybės yra pasitvirtinusios ir jų laikosi. Ir Irano atsakas buvo raketų smūgis prieš Izraelį, kai Iranas tiesiogiai atakavo Izraelį. Situacija, aš manau, jau yra daug kur apkalbėta. Vienur tai paskelbta, kad įvyko tipiškas susitarimas tarp Izraelio ir Irano, kad štai Iranas puls taip, kad Izraeliui nepadarytų nuostolių ir kad abudu galėtų paskelbti, vieni paskelbė, kad atsakomai smūgį vykdė, o Izraelis savo ruoštų paskelbs, kad jisai viską šauniai atsimušė, žodžiu, kad išeitų du nugalėtojai. Šita versija jau yra aptarta, apkalbėta, plačiai ištiražuota. Yra kita versija, kad, ir tie, kas palaiko Izraelį, tie sako, matot, nieko tas Iranas nepadarė, ne vieno žuvusio, ten tas neva subombarduotas karinis aerouostas puikiai veikia, žodžiu, visas kitas raketas, kurios skriejo į gyvenamosius, į miestus Izraelio, sunaikino geležinis kupolas, tai ir Izraelio oro apsaugos sistema, pakeliui dar pusę beveik bepiločio orlaivių sunaikino Jordanijos karinės pajėgos ir amerikiečiai padedantis Izraeliui gintis. Žodžiu, va štai kokie mes šaunuoliai. Netgi Irako karinės pajėgos numušė vieną sparnuotąją raketą. Kad įsivaizduoti, kokio dydžio tai buvo antpuolis, tai iš Irano buvo paleista 185 bepiločiai orlaiviai, 80 kelios raketos žemė-žemė ir 37 biros sparnuotosios raketos. Na, sparnuotų raketų ypatybė, kad jos gali skristi keisdamos trajektoriją. Tad tos paprastos raketos žemė-žemė pasileidžia ir savo trajektoriją jau lekia tenai, kur nutaikytos. Tai jas lengviau numušti. Tai vat, Izraelis teigia, kad numušė 99% viso to, kas jį lėkia. Kiti teigia, kad numušė 83% to, kas jį lėkia. Bet visas tas yra aptarta, apnagrinėta, bet yra tie linksmesni momentai, ką norėtųsi pažymėti šiame smūgyje. Pirmas momentas, kad iš tikrųjų Iranas
Trys dienos iki smūgio pranešė Izraeliui, kad smūgis bus tada ir mes smogsime jūsų kariniams objektams. Izraelis pasakė, ačiū, informaciją gavom ir trys dienas ruošėsi tą smūgį atremti. Smūgio metu viskas vyko tiesiog parodomuoju režimu. Vidury, taip, paleisti bepiločiai orlaiviai skrenda milžinišką atstumą per Jordanijos teritoriją ir per Iraką, iki, nu, iš Irano link Izraelio. Jie puikiai matomi, jos nesijėmė Iranas jokių priemonių, kad kažkaip apsunkinti uždavinį juos numušti. Bet Izraelis numušti, vat, sunaikinti jį pasiekusius šitos raketas ir bepiločius sunaudojo savo tų prieš raketinės gynybos sprogmenų už milijardą eurų. Nu, taip jisai paskaičiavo. Tiek jisai, tokios jau buvo išlaidos. Dabar, turint omeny, kad Iranas yra sukaupęs virš 200 tūkstančių bepiločių orlaivių, jisai aprūpina ir Rusijos federaciją, ir kitas valstybės draugiškas. Tai va, ir pats savo sandėliuose turi 200 tūkstančių bepiločių orlaivių, o čia buvo paleista netgi mažiau negu 200. Tai dabar klausimas, ką darytų Izraelio ta visa gynybos sistema, jeigu būtų realus ir rimtas polimas, o ne toksai vat, parodomoji akcija. Ne? Jei fiziškai neužtektų šitų savo pajėgumų grenai atsišaudyti į tuos lengvai pasiekiamus taikinius, kurie jį lekia. Kai buvo Hamasas vykdė savo primityvių raketų trumpo nuotolio išpuolį prieš Izraelį, jie paleido arti 2000 šitų savo tokių pusiau savadarbių raketų. Ir tokio kiekio užteko, kad Izraelio ta geležinio kupolo sistema jau didelės dalies tų raketų nebesugebėtų numušti. Buvo jinai perkrauta, buvo, nu, nespėjo užsitaisyti, nespėjo, nu, jinai elementariai jos galimybės, va, daugiau 2000 vienu metu ateinančių šitų raketų jinai numušti negali. Tai vat Iranas dabar praktiškai, ką jisai padarė, jisai taip demonstratyviai parodė ir protestavo, kas laukia Izraelio, kai ir jeigu Iranas pradėtų prieš jį kariauti tiesiogiai. Tai yra, na, toks perspėjimas parodantis, kad, nu, mes iki jūsų atskrendam, jūs tenai savo tą procentą nusirašykite, kiek numušat. Kiekviena banga, vat, jeigu leisite tokiom bangom po kelis tūkstančius šitų raketų, kiekviena banga praktiškai ištuštintų arsenalą Izraelio prieš raketinės gynybos. Ir tik tai nuo Irano geros valios priklauso, kad Izraelis iki šiol nesubombarduotas į tą, vat, į tą vaizdą, į ką Izraelis subombardavo Gazą. Ir šitoje vietoje vat, jau galime pereiti prie dvigubų standartų. Nes praktiškai, nu, iki vakarų tokio vienašališko dominavimo, arabų pasaulis buvo priverstas taikyti su vakarais, su jų sąlygomis. Nu, negalėjo pašokinėti. Turėjo sėdėti, vat, savo, apsuptą savo sankcijų ir tas, kad pirmą kartą tiesiogiai smogė savo priešų, ne, nepaisant to, kad Izraelis reguliariai apšaudė. Vienas pataisimas. Iranas ne arabų pasaulis. Matai kaip, jo, čia yra įdomus momentas. Tarp musulmonų valstybių, ar ne, šalia Irano kaimynai, į Izraelio pusę yra Sirijos Arabų Respublika, Irakas, kur jau arabai yra dominuojantis etnosas. O pats Iranas, taip, tai yra persų. Kaip čia, persų valstybė, bet jinai per savo praėjusį šitą islamizaciją, jinai dabar konkuruoja su kitomis islamo valstybėmis dėl to, kuri bus islamo centras. Kitas momentas, nepamirškite, jūsgi žinot, kad dar šiitai yra. Taip,
Taip. Ir ant šito skirtingo šytų ir sunytų buvo pastatytas Irako ir Irano karas. Nu, kai reikėjo Iraną varyti atgal į gardą ir, taip sakant, išsprūdusi iš anglosaksų valdžios įtakos, buvo užsundintas Irakas su kitais arabais. Dabar aš nepasakysiu, kurie sunytai, kurie šytai, bet... Patikslinam. Taip. Sadamas Huseinas ir dauguma, ne visi, bet dauguma jo, sakykime, nu, kompanijos žmonių, tai sunitai, bet žymi dalis Irako gyventojų šytai, bet tas režimas laikėsi didžiąją dalimą tokio, nu, arabų nacionalizmo, galima sakyti. Taip, taip. Tai nesmėtų sunitas, ten šitas reiškia. Bet pirmiausia arabas, o paskui jau tam. Jo, ir būtent arabų, sakykime, buvo teritorinės pretenzijos. Noras, nu, atplėšti žemės nuo Irano. Nu taip, nu per didelis Iranas, nu, dieve mano. Kur nafta dar. Taip, maža to, ir per didelis, ir naftos turi, ir kitų išteklių turi, ir praktiškai, nu, nepamirškime, dabar Iranas yra 85 milijonai gyventojų, ir jie nemažėja, kaip čia kokioje Lietuvoje, kaip Europoje, kaip kitose šitose, na, vakarų pasaulio valstybėse, atvirkščiai. Jie kas metus, jinai valstybė vis priauga ir... Atleiskit, aš nenoriu kaišiot pagaliu. Kaišiot. Bet turiu, čia visiškai nukrypimas nuo temas gausis, bet žinokit, jau tokio augimo nebėra. Tokio nebėra, aš buvau labai, nustebęs, žinokit, apskritai visam pasauliu pamačiau tendenciją. Ir yra lekcijų internete apie šitą, kad kai tik šalis pasiekia tam tikrą pragyvenimo lygį, realiai faktiškai prasideda labai rimtos demografinės problemos. Ir Irane dabar jau, kaip pasakyt, mažiau negu du vaikai moteriai vidutiniškai jau tenka. Tai tiesiog turėkit omeny. Va, viskas, netrukdau tęsti. Jo. Tai čia, žinai, čia yra tas momentas, tam tikras vesternizacijos lygis, kai yra pasiekiamas. Tam tikras va to vakarams įprasto gerbuvo. Žinokit, aš manau, bėda čia giliau net negu vesternizacija. Čia visom šalim, visų civilizacijų, visų santvarkų šita problema būdinga. Ir man atrodo, čia vienas pagrindinių iššūkių, ar žmonija sugebės šitą išspręsti ar ne. Bet čia, pirma, aš neturiu pozityvaus atsakymo 100%. Antra, vien šitai problemai reiktų pasiruošti ir paskirti atskirą laidą. Tiesiog turėkit omeny, kad yra toks niuansas. Taip, bet kuriuo atveju. Važiuokit toliau. Bet kuriuo atveju. Iranas, jisai konkuruoja su kitais islamo centrais dėl to, kur bus pagrindinis tas islamo civilizacijos centras. Na, o kam jisai reikia? Ta konkurencija kodėl vyksta? Todėl, kad vadinamasis krikščioniškasis pasaulis, nu, vakarų civilizacija, akivaizdžiai jinai užleidžia savo pozicijas. Praranda savo kolonijas Afrikoje, praranda savo įtaką Pietų Amerikoje, artimuosiuose rytuose, Azijoje ir automatiškai atsiveria galimybės iki tol buvusiems va, taip pat prispaustiesiems, na, kaip čia, atsiriekti savo pasaulio dalį. Na, bent jau, arba bent jau savo civilizacijos reikalus tvarkytis patiems, be kolonistų ir diktato iš išorės. Bet nepamirškite, jūs norėjote apie dvigubus standartus. Tai va, jo, tai va, tai grįžtant prie to Izraelio ir Irano konflikto ir pastovaus bandymo Izraelio išprovokuoti karinę agresiją iš arabų pusės ir būtent iš Irano pusės, kad tai būtų, na, perauktų į pilną vertį karą, nu, o kam jisai reikalingas, tai akivaizdu. Amerika traukiasi iš artimųjų rytų ir Izraeliui žodbūt reikia, kol Amerika dar ne visiškai pasitraukusi ir dar ne visiškai nusilpusi, kad jinai sunaikintų Izraelio priešus. Kad prasidėtų brandolinis karas, kuriame bus išdeginta brandolinė lyguma vietoj Irano, vietoj kokio nors Afganistano, vietoj Turkijos ar bet kurios kitos, kito potencialaus Izraelio priešininko. Kad ne savo pačių jėgomis, nu, 9,5 milijono Izraelio piliečių, tarp kurių ten 4 milijonai arabų, nu, jie neturi fiziškai absoliučiai jokių šansų prieš savo kaimynus atsilaikyti vieni be va, dabartinio pasaulinio hegemono šitos jėgos. Ir štai tame va, mes matome nuostabius dvigubus standartus, kai
Izraelis šauna, paleidžia raketą į Damaske esančią diplomatinę Irano atstovybę, Irano ambasadą, tam, kad nužudyti tenai besilankančius aukštus karinius atstovus. Iranas suduoda atsakomai smūgį, kurio metu nenužudomas ne vienas civilis asmuo, menamai tenai kažkokie minimalūs pažeidimai dykumoje esančiai kariniai baziai ir taip vadinama pasaulinė bendruomenė, na, tai aišku, diktuojama Jungtinių Amerikos valstybių ir jo... Kolektyviniai vakarai. Arba kolektyviniai vakarai jungtinėse tautose, na, taip sakant, aukščiausiam tam diplomatiniam lygyje, žviegės, kaip skirdžiami, jog būtina pasmerkti Iraną ir ne šiaip apie Izraelio veiksmus. Ir šitas, nekalbant apie tai, kiek kartų, kokiais veiksmais Izraelis veikė Sirijoje, kai vyko šitas islamo Irako ir Levanto valstybės kūrimas, tos teroristinės, už kurios nugaros stovėjo amerikiečių instruktoriai ir koordinatoriai, ir kurios konfliktas dar iki šiol yra neišsisėmęs. Nes... Klausimas jums. Interpretacinio pobūdžio. Neprileistumėt galimybės, kad Amerika, gal net susiklošius tam tikram scenarijui, paukotų Izraelį vienai par kitaip ant šachmatų lentos, tam, kad vietoj Izraelio jiem gali būti parankesnis žaislas būtent kažkas panašaus į islamo valstybę, kad kelt chaosą regione ir kad, nu, kad jie niekada nesivystytų ir negalėtų tapti konkurentais. Ir, nu, taip, kad negalėtų išsprūsti iš jų rankų, negalėtų šitą perimti savo pačių šalių kontrolės ir visą laiką būtų priklausomi. Tai tuo tikslu ir buvo kuriama šita Irako ir Levanto islamo valstybė. ISIS, kaip šita angliška abreviatūra. O, atsiprašau, ir dar jūsų dėmesį atkreipti tą aplinkybę, kad yra versijų, pavyzdžiui, ir net duomenų pateikiama apie tai, kad Hamasas susijęs su Izraelio ir taip, vakarų, reiškia, saugumu ir kad taip, čia viskas provokacija tam, kad visą šitą... Užkurti tą gaisrą. Prokomentuokit. Jo, tai čia šiuo atveju taip, pirmutinis dalykas dėl to ILIF, kas būtų lietuviškai, arba ISIS, kas būtų angliškai. Irako ir Levanto islamo valstybė. Čia toks oficialus jų pavadinimas, kurio jie pasiskelbė ir kurį jie pradėjo būtent plisti iš Irako, o Irakas, kaip žinome, tuo metu buvo demokratizuotas ir išvaduotas nuo diktatūros. Taip. Ir būtent kontroliuojamas Amerikos kariuomenės Irakas, jo viduje gimsta šitas judėjimas, kuris staigiai iš karto persimeta į Siriją ir į tas radikalizuotas radikalizuotų grupuočių apgyvendintas teritorijas. Ir bent jau viešai skelbiamuose tos Irako ir Levanto islamo valstybės atstovų planuose, jie turėjo plėstis, apimti Iraką, paimti visą Siriją, paimti Libaną, paimti į kitą pusę Iraną, tada šitą rytinę Turkijos dalį, ne visą, jiems visos Turkijos nereikėjo, bet vat, pusę Turkijos prireikti ir tada eiti tolin per Kaukazą, eiti į Turkmenistaną, Tadžikistaną ir kitus ten tos turkmenų taip, gimtuosius regionus. Vat ten, nu, ta prasme, paskui įeinant ir į Rusijos pietinę dalį. Rusija ir Kinija reikia. Nu, o Kinijoje taip, paskui ten uigūrai, tai be abejo, jie irgi turi būti išvaduoti. Bet va ta, būtent jo centras turėjo būti iš Irako, jis turėjo va, išaukti šoms. Ir Irake ir Sirijoje buvo ta pradžia, kur, na, va, kurios jau, kai Sirijos beliko, Sirijos valdžia, jos kontrolė beliko apie 10% valstybės,
na, su sostinė Damasku, pripažinkime, ir su viduržemio jūros pakrantė, kur yra du dideli uostai, kur yra karinė Rusijos federacijos bazė dar nuo Tarybų sąjungos laikų. Tai, vat, tai tada įsijungė Rusijos federacija, Rusijos federacija pradėjo savo pagalbą tiesioginę Sirijai, karo aviacijos pavidalų ir karo instruktorių pavidalų. Tenai pirmiausia, taip sakant, savo karo kelią pradėjo ir Vagnerio grupuotė, nes na, Rusijos federacijos karinės pajėgos tiesiogiai ant žemės, taip sakant, nekariavo. Ten dirbo išminuotojai, dirbo karo instruktoriai, dirbo planuotojai, dirbo štabuose karininkai ir, ir nu, o pilnavertiškai tas, kas pakeitė Sirijos ginkluotosios pajėgas, tai dirbo karo aviacija. Tai žiūrėkite. Ir to, ir, bet esmė tokia, va, toje vietoje buvo užgesintas šitas projektas ir automatiškai na, planą sukelti gaisrą artimuosiuose rytuose na, išsisėmė. Nu, o dabar va. Ir atitinkamai reikia na, persiplanuoti ir kurti naują. Tik tai Sirijoje galutinai taip apsinormalizavo ten ta stojo taika, ar ne, nu porą metų, kai jie ten pasidalinę zonomis, dar dalis Sirijos okupuota, bet nu, galima gyventi nežudant kasdieną, nevykdant karo veiksmų, prasideda šitas Hamaso išpuolis prieš Izraelį. Ir, nu, kaip sėkmingai, aišku, prasideda taip, kad Izraelis kaip tik va, tenai nematė, kaip tik buvo nepasiruošę, kaip tik tenai siena, kurie tas gazos ruožas yra aptvertas, pati saugiausia, taip sakant, Izraelio, labiausiai saugoma Izraelio teritorija, nu, ir joje įvyksta įsiveržimas į Izraelio pusę ir dar visokiais tokiais egzotiškais būdais, kaip parasparniais, kaip su mopedais į karinės bazės. Na, žodžiu, toks fantastinis parodomasis toksai cirkas. Na, būtų labai keista, jeigu, bet žinant, kad Hamasą kaip organizacija sukūrė būtent specialiosios Amerikos ir pirmiausia Izraelio pajėgos, tam, kad išstumti iš politinės arenos Yasser Arafato, Palestinos išsivadavimo organizaciją, kuri politiškai paėmė valdžią ir vienijo, vat, eidama politiniais diplomatiniais veiksmais, stengiasi užsitikrinti Palestinos interesus be kraujo. Be kraujo. Yasser Arafatas, jisai buvo priimtas net Baltuosiuose rūmuose. Papildyti reikia. Taip. Ir jų vizija buvo, nu, ir yra tų, kurie liko, arabų reiškia nacionalinis susivienimas ir sekuliari moderni valstybė, o taip. Ne ten kalifatas. Taip, taip, taip. O ne religinių pagrindų, taip, taip, taip. Ne islamiška, o ne islamiška valstybė. Būtent dėl kokią siūlė Hamasas. Taip. Ir nu, galiausiai pavyko Hamasui užimti, paimti valdžią kontrolę, pasakykime, gazos ruožę, o ta Palestinos išsivadavimo organizacija vakarų krante, tai yra ta pusė prie Jordanijos Izraelio. Taip, arabai, praktiškai palestiniečiai tiksliau, yra Izraelio padalinti į dvi nelygiavertės dalis atskirti. Na ir o gazos ruožas dėl to, kad ten taip sustumta viskas, sukoncentruota vienoje vietoje, vienas tankiausiai gyvenamų žemės lopinėlių pasaulyje. Tai čia šioje vietoje tas Hamaso judėjimas, kaip Izraelio toks darinys, buvo įjungtas grinai tam, kad vėlgi užkurti tos artimuosius rytus, nes Izraelio vienintelis variantas išlikti, tai yra įtraukti Ameriką ir šalia su Amerika visus jos vasalus, visus jos ten tos luojančius, kalinčius partnerius, kad jie pultų dabar kariauti su arabais, na ir bent jau aplinkų Izraelį, tos artimiausias, aktyviausias jėgas sunaikintų. Nu, ištrindami brandolinėje liepsnoje, tol kol jie nu, vat, tą gali padaryti saugiai. Nes
nes po kurio laiko, na, prognozuojama, kad Iranas jau turėtų būti ant brandulinio ginklo sukūrimo ribos. O galbūt jisai ir turi, tik tai nedeklaruoja. Man čia kyla klausimas, vat, ar tai blefas ar nuoširdu, kai Ajatola Chamenėjus tvirtina, kad jie iš principo nedarys jokio brandulinio ginklo, nes tai prieštarauja jų sampratai religijai. Esu vat skaitęs tokių pareiškimų. Nu, aš šito nesu girdėjęs, bet aš manyčiau, kad religinę dogmą galima prie tokio požiūrio pritemti. Kadangi apskritai musulmonų šitie pamokslininkai, nu, kai kurie smerkia teroro aktus vien dėl to, kad jų metu žūdant priešus, ar ne, žūsta ir nekalti žmonės. Nu, vat, grinai, atsitiktiniai, per daug atsitiktinių mirčių. Nu, ne tai, kad per daug, kad yra atsitiktinės mirtys. Ir Korane yra aiškiai pasakyta, įrašyta juodu ant baltu, kad musulmonas gali nužudyti kitą žmogų, tik tai gindamas savo gyvybę arba gindamas savo tikėjimą. Tai reiškia, na, kai tau yra pasirinkimas, arba priešas tave nužudys, arba tu jį esi priverstas nužudyti, arba tada, kai, na, priešas iš tavęs, na, vat, grasinasi atimti iš tavęs tavo tą ryšį su Dievu, tavo tą teisę, na, būti musulmonu. Galimybė netgi. Patiksam, gal ne tai, kad tavo ryšis su Dievu, to neįmanoma iš tavęs atimti, o tavo galimybė visuomenėje praktikuoti tai. Ir nebūtų skriaudžiama. Ne, tai supranti, kai tau, nu, ar grasina ta. Jeigu tau uždraudžia šitą išpažinti savo tikėjimą, nu, tai yra bandymas. Tai viešai jį išpažinti ir praktikuoti. Nu, ar viešai, ar ne viešai, bet, nu, jeigu yra toks įtraudimas, taip? Į galvą neįlysi, jeigu slėpsi. Nu, į galvą neįlysi. Aš tik tą turiu. Bet, nu, taip, nu, grubiai tariant, ką padarė kryžiuočiai atėję į Lietuvą. Taip, nu, prisidengdami ten to, taip sakant, savo grobikiškus interesus, jie dengia krikščionybės platinimo misiją. Nu, tai čia vokiečių plėšikai iš esmės. Ne, taip. Vokiečių feodalų. Taip, bet po vokiečių plėšikų Lietuva krikštijo Jogailą su Vytautu. O vokiečių plėšikai vis tiek nenurimo. Nu, tie vis tiek nenurimo, bet tai va tas krikštas Lietuvos, tai ir buvo mūsų protėvių privertimas, ar ne, atsisakyti savo tikėjimo, atsisakyti savo Dievo. Tai, kas islam, vat, musulmonų akimis, tai būtų, na, ta priežastis jau eiti ir gintis nuo tokių, vat, agresorių. Na, aišku. Nu, nes tai yra, žinai, jeigu fiziškai nužudyti, tai yra kūno mirtis, tai tavo, vat, sunaikinti tavo galimybę išpažinti savo tikėjimą, tai jau yra dvasinė mirtis. Nu, tai čia, vat, yra tie du atvejai, kada musulmonas pagal Koraną gali atimti kitam gyvybę. Kadangi, toliau Korane yra parašyta, kadangi kiekvienas žmogus tai yra visa visata. Ir sunaikinti, nu, užmušti žmogų, tai yra tas pats, kas sunaikinti visatą. O išgelbėti žmogaus gyvybę, tai yra tas pats, kas išgelbėti visą visatą. Tai nėra šventesnio dalyko. Automatiškai, nu, taip, jeigu tu turėsi brandulinį ginklą, ar ne, ir nu, sutikimybė, kad jį teks panaudoti, tai kiek tu nužudysi, vat, atsitiktinių žmonių. Taip. Tai jo, tai moralinė prasme, tai tas brandulinis ginklas, jisai yra geras ir tai tol, kol nepanaudoji. Ir šitas, taip sakant, amerikiečiai savo pavyzdžių parodė, nu, vat, tas, kas, ką reiškia panaudoti brandulinį ginklą ir kokios sveikam, nu, sveiko proto žmogui, ar ne, moraliniai klausimai po to iškyla. Aišku, galbūt kitiems ir neiškyla. Vėlgi, dvigubi standartai. Amerikos kareiviai, tie įgulos lėktuvo, kurie numetė brandulinę bombą, buvo iškilmingai, na, kaip čia, vežiojami, galima sakyti, na, važinėjosi per paradus. Taip, per paradus, kaip didvyriai, būtent su antrašte ant automobilio, kad štai yra įgula, kurie numetė ant Hirosimos atominę bombą. Ne, tai
Na, jeigu Tarybų sąjungos didvyriai, tai buvo tas, kas ten pakilo į kosmosą pirmas, ar ne? Ir, kas ir branduolinį ginklą. Taip, tai, amerikiečiai, nu ką geriausiai jie padarė, tai vat, sunaikino 40 000 vienam mieste, 40 000 kitam mieste. Žiūrėkit, tai jei teisingai suprato, dėl dvigubų standartų, pagrindinis dalykas, ką jūs norit pasakyti, yra tas, kad vat, jeigu Izraelis siautėja ir žudo vaikus Gazoje, viskas tvarkoja normaliai, nes ten demokratija, laisvė, panašiai. O jeigu Izraeliui duodama atgal, viskas čia blogi. Lygiai tas pats dvigubas standartas, tarkime, nu vat, Donbase, tarkime, vyko baisiausi dalykai. Dešimtmetį beveik. Niekam neįdomu, viskas tvarko, nežiūrint to, kad net jungtinių tautų organizacija pripažino, ir čia galima, ir beje, net Wikipedijoje galima rasti, tai yra patvirtinta. Mirtis reiškia, viskas yra patvirtinta. Tuo tarpu, kai gauna atgal, čia jau blogi. Arba kai dabar, va, privačiam pokalbį jūs minėjot, kad reiškia, tiek tas teroro aktas reiškia Maskvoje, tiek reiškia dabar, vat, stichinė nelaimė potvinį. Teisingai, čia labai, pakomentuokit. Čia labai geras momentas. Iš tikrųjų, gal ne tiek apie teroro aktą, bet apie reakciją tų, kas save laiko tokiais progresyviais, ar ne, tokiais vakarietiškais, tokiais liberaliais, ar ne. Nu, ir savo arba patriotais. Arba dar patriotais. Tautininkai visokie taip pat, žinokit. Net ir tu, nu taip, bet tų, kurie laiko Rusiją vakarų pasaulio priešų numeris vienas, Lietuvos priešų numeris vienas, tie, kurie sako, kad Rusija būtina sunaikinti, nes kitaip Rusija sunaikins mus, po tokio sunaikins Ukrainą. Tai vat šioje vietoje Rusijoje dabar Sibire pavasarinis polaidis teka, pavasariniai potviniai prasidėjo. Buvo ilga sniegingai šalta žema su sniegu, skirtingai negu pas mus. Na ir kai tokia žema, Rusijoje milžiniškos tos sniego masės tirpstančios, nu, jos teka didelėm upėm ir ten potviniai iki didelių šitų pylimų ir kitų hidrotechninių įrengimų tenai įrengimo, kuo užsėmė tarybų valdžia, buvo nuolatiniai ir pastovus. Tariniai Rusijai plaukdavo ir plaukdavo ten tie kaimai, miesteliai, kas keliasdešimt metų buvo kažkoks toks apokaliptinis potvinis, kai ten patvinydavo, ten mažesnis potvinis kiekvienais metais, tai žodžiu, buvo įprastas gyvenimas. Na ir dabar va štai per paskutinius 30 metų atvėl, nu, ne, buvo prieš keletą metų Rusijoje didelis potvinis vienoje vietoje, taip. Bet dabar, dabar potvinis senai prarovė pylimą, Orsko srityje užpylė tenai miestą iki kelių aukštų, tenai ten tų 2-3 aukštų pastatus užtvindė vietomis, tenai tuos gyvenamus paprastus namelius iki stogų užtvindė, ten keliasdešimt tūkstančių žmonių turėjo evakuotis. Ir štai džiaugsmas lietuvė kalbėme Facebook'e ir internetuose. Štai karma rusams potvinis, koks kaip jiems teisinga, kaip tai yra gerai. Ir aš galvoju, nu vat vokiečiai, ar ne? Skerdė vokiečiai mus šimtmečiais, žudė lietuvius, žudė mūsų protėvius, naikino mūsų tikėjimą, plėšė, į vergiją pardavinėjo, nu naikino, turėjo mūsų kraštą. Mūsų kaip po tos turėjo nelikti pagal vokiečių ideologiją, kurie jie nuo tų ankstyvų viduramžių nepraktikavo. Taip, tas jau Drang nach Osten prasidėjo kartu su kryžiaus žygiais. Ne su Hitleriu, o čia jų yra tūkstantmetė tradicija. Ir vis tiek, kai Vokietijoje buvo potvinį, užpylė Dresdeną galeriją paveikslo, kai tenai Austrijos miestelius irgi šlavė tas tirpstantis vanduo ir lietaus vanduo, tirpstantis sniegas ir lietaus vanduo. Ir nu, kažkaip nu, nekilo noras pasidžiaugti, kad štai žiūrėkite šitiems mūsų lietuvių tautos naikintojams gamta dėjo atsaką parodė. Nu nekilo džiaugsmo. Nu, ir lygiai taip pat ir šitie mūsų taip pat entuziastai savo šitose Facebook'o tinkluose irgi nesidžiaugė. Nu ir aš ir beje ir rusakalbiuose tinkluose kažkaip aš negirdėjau, kad būtų džiaugsmas. Štai žiūrėkite, geiropa skandina.
bent jau nepastebėjau. Gal ten kažkur kažkokie, žinai, giliai pasislėpė. Čia rodo, kad žmonės yra psichiškai nesveiki. Ir čia kolektyvinė psichozė. Tu tą vadini kolektyvinė psichozė. Taip. O gal, Kristofri, gal tai labiau yra va tas va, vakarietiška pasaulėžiūra, kai tu savo leidi, ar ne, daugą ir pateisini, taip? Nu, va, leidi žudyti priešininką, taip? Bet kai priešininkas tau duoda atgal, tu sakai, koks jisai negeras, koks jisai barbariškas. Čia krokodilašaras vadinasi. Nu, krokodilašaras, bet tai, taip sakant, nu, galima būti sąžiningu. Taip, mes esame plėšikai, mes esame ekspansinė civilizacija, mūsų tikslas yra pavergti visą žemės rutulį ir jį išnaudojant gerai gyventi. Galiu pabandyti tiksliai atsakyti. Tik labai sutrumpinta versija. Tai, ką jūs sakat, galima būtų pritempti, bet ne vakariečių plačia prasme, o būtent prie anglosaksų protestantų. Būtent protestantų. Bet labai jūsai šiaurai išsiai. Taip, taip, taip. Nes ispanom kokiem, pavyzdžiui, absoliučiai netinka. Nes jeigu žiūrim, tarkime, nu vat, pavyzdžiui, galim kad ir paimt Latvijos istoriko Lėjelio knygą Konkistadorių. Taip. Greičiausiai skaičiau. Sukrėtė. Taip, nu baisus dalykai. Ten absoliutus iškrypeliai kažkokie banditai tiesiog. Ir ten Pizaras reiškias. Ir visi tie didieji taip, keliautojai, Kortezas, atradėjai. Nu, ne visi atradėjai, bet tie konkistadorai būtent užkariavo. Laikotarpį. Bet matot, koks yra skirtumas, kodėl Jungtinėse Amerikos valstijose indėnų beveik neliko, o pavyzdžiui, kokioj Bolivijoje vietiniai gyventojai, faktiškai dauguma gyventojų. Taip, jie yra asimiliuoti ispanišką kultūrą, daug kuo ir taip toliau. Bet aš, pavyzdžiui, atsimenu, kai studijavau rusų kalbą, rusų kalbos kursus, Nižnį Novgorodę kadaise, nu, Rusijoje kaip buvau, tai aš sutikau rusų kalbos kursuose vyrą iš Peru, ir jis indėnas, ir jo tėvai dar tą indėnų vietinę kalbą kalba. Nu, bet čia nukrypimas. Esmė tame, kad ispanai, kokie jie bebūtų žiaurus ir taip toliau, jie vis tiek formaliai katalikai, jie laikosi požiūrio, kad visi yra dievo vaikai, tai mes turime atversti juos, paversti juos baudžiauninkais, reiškias, ir įjungti savo sistemą. Beje, kaip Vokiečių ordinas čia žiūrėjo. Tuo tarpu, religiniai fanatikai, puritonai, kurie buvo Šiaurės Amerikoje įsisteigę, pas juos jau yra kitas požiūris. Pas juos yra taip vadinama predestinacijos teorija, tai yra, kad dievulis iš anksto jau yra sukūręs kiekvieną sielą ir kiekvienai sielai iš anksto numatyta eis dangun ar pragaran. Eis dangų tie, kurie pažino tikrąjį mokymą, tai yra jie, o visi kiti yra nepilnaverčiai žmonės. Tai iš tikrųjų, aš nenoriu demonizuoti dabar protestantų anglosaksų, nes, nu, čia galite nepritart man, bet jų kultūra turi ir teigiamų savybių, ir net Jungtinės Amerikos valstijos turi teigiamą pusę. Bet, kas liečia humaniškumą elgesio su čiabuviais gyventojais, tai žiaurumas totalus, jie tiesiog nušlavė, nes net nebuvo tikslo juos atverti, suprantat? Tikrai tariant, ispanų kolonizacinius modelius daug kuo panašus, gal žiauresnis kiek, bet gali lyginti su rusų, kaip jie į Sibirą plėtėsi. Tai yra, nu, buvo žiaurumų, buvo eksesų, bet nebuvo tikslo sunaikinti ir vykdyti genocidą totalų. Va, leiskit pabaigti, tada jums perduosiu žodį. Tai man atrodo, kad kai dėl mūsų lietuviukų, tai čia jie tiesiog fanatikai. Ir esminis dalykas, kai sakau fanatikai, tai yra tas, kad, nu, va, tarkim, žiūrim, vyko didysis tėvynės karas, hitlerininkai užpuolė Tarybų sąjungą, nu, ten lozungai, ten, bei Niemca, nu, ten, užmušk vokietį, tai tvarkoj. Bet kai įėjo į pačią Vokietiją, tai jo, irgi buvo eksesų, banditizmo ir taip toliau, kas garbės nedaro. Bet kažkodėl tai buvo aukščiausios vadovybės sprendimų, tai yra Stalino sprendimų padaryta, kad už prievartavimą, plėšikavimą, taip toliau, jeigu pagauna, yra mirties bausmė taikoma. Kažkodėl tai tam pačiam Stalinui priklausė sparnuota frazė, kad Hitleriai ateina ir išeina, a nemėtski narod astajotsa, tai reiškia, Hitleriai prichodit į uchodit, a nemėtski narod astajotsa, Hitleriai ateina ir išeina, o vokiečių tauta lieka.
Taip, tai mums reikės su ta vokiečių tauta gyventi ir kurti ateitį. Ir jo, ir lygiai taip pat, nu, va, tarkim, sakau, yra Amerika, ten tie anglosaksai protestantai, nereikia jų juodinti, yra teigiama pus. Lygiai taip pat, vokiečiai, tarkim, yra Hitleris, bet yra Gėtė, reiškis, yra Šileris, reiškis, ir taip toliau, ir panašiai, žodžiu. Kantas, nu, žodžiu, visi klasikai, nusipelnė visai žmonijai. Tai esmė ta, kad jeigu tarkime, priimkim jų požiūrį, Putinas išsigimėlis, ten Rusija, ten Mordoras, ten labai blogi, panašiai. Bet vis tiek tada tu turėtum pripažinti, Putinai ateina ir išeina, rusų tauta lieka, bet jie padaro, kad jie demonizuoja rusų tautą, jie padaro, kad rusų tauta, tu esi šiukšlė, nes tu esi rusas ir tu esi orkas. Tai čia yra, nu, čia realiai ir gaun. O, tai tam tikrą prasme, jūs ir teisus. Čia ir gaunasi tas, tiem puritonam būdingas, visų, kurie yra ne mes, nurašymas į nežmonių kategoriją. Tai kažkokią prasme jūs teisus. Ir čia dar yra, ir čia yra dar blogesnis momentas, kuris yra psichologinis dalykas. Prieš pradedant karą, reikia paruošti žmonių sąmonę. Taip? O žmonių sąmonėje priešas turi būti tas, kuris nevertas gyventi. Jeigu tu mes esame čia humanistinės visuomenės atstovai. Tai nuo darželio mes mokame, kaip reikia mylėti gyvuliukus, šuniukus, kaip bobutį reikia padėti pereiti per gatvę. Ir šitas ir vakaruose yra mokama. Taip? Ir dabar, nu, netgi tenai, nekalbant apie visas tolerancijas ir visą kitą. Taip? Nu, tolerancija ir, jau ne humanizmas. Ne. Ne, tai. Pseudo tolerancija. Pseudo tolerancija. Tai nėra tikra tolerancija. Taip, bet. Ir štai, tu šitojoj, tokioj vat, visuomeniai, kuriai tu plauni smegenis apie vat, šitą kiekvienos gyvybės virptelėjimo reikšmę, kurioje užsivėsi visokiausios rūšių veganai, taip, nevalgantis gyvuliuko mėsos, dabar tau reikia šitą visuomenę pasiųsti į karą, žudyti kitus gyvus žmonės. Kitus gyvus žmonės. Ne vytės kokias. Gyvuliukai ir, aukščiau už orką. Tai šitoje vietoje reikia savo visuomenę apdirbti ir paruošti, kad jinai žiūrėtų ir priimtų va tą priešą, jau ne kaip žmogų. Tas buvo labai akivaizdu Ukrainoje, kai po Maidano pradėjo įvestas terminas koloradai, įvestas terminas vata ir, ir apie vatas... Vat, ir pas mus tas pats. Ir, tai vat būtent, ir apie Donbaso apšaudimo aukas. Tada jau galima jokauti. Štai žiūrėkite, koloratus paspirgino. Tai ar gerai vata dega. Ir taip toliau. Odesoje taip, buvo. Taip. Tai šitą jie padarė Ukrainoje, šitą parodė. Ir dabar aš galvoju, kai mūsų visuomenėje va taip pat nužmogina tą požiūrį į rusų tautą apskritai, ar ne, tai irgi yra ta visuomenės ruošimo būsimam karui vienas iš etapų, viena iš priemonių. Nes reikia ne tik surinkti karinę techniką, ne tik paruošti amuniciją, ne tik paruošti savo ekonomiką, ūkį, logistiką, informacinę erdvę sutvarkyti, išvalyti nuo visokių ten protesto balsų, ten drįstančių juoktis iš NATO galybės. Tai va. Nuo tokių kaip mes. Jo, praktiškai. Taip. Ypač nuo tokių kaip taip, jūs. Taip, nes nu, tas planingai tildoma be kokią alternatyvą. Tai va, bet dar reikia ir pačią visuomenę, pačių žmonės, ar ne, va tą jų pasaulėžiūrą, išjungti bet kokią tą žmogišką užuojautą, būsimo priešo atžvilgiu, kad jisai, vat, nu, žiūrint tą masę, ar ne, kad ta masė būtų vat, tokia vat, be gailišio, galėtų eiti, žudyti, šaudyti, būtų pasiruošusi ir maža to, kai tą masę gaus atgal, taip, jinai nesusimastytų, kad čia, o mums už ką, žinai, kad čia, kad, nu, kad mes nusipelnė, mes išprovokavome, kad, nu, čia kaip čia pasakys, nebe mūsų pastangų dabar mums per galvą duoda, bet kad mes dar labiau, ar ne, nu kaip čia, dar didesnė neapykanta kiekvienas va, toks atsakomasis veiksmas iššauktų. Ir šitoje vietoje, nu tu sakai, kad tai yra bepročiai, o aš manau, kad tai yra labai tikslingai vykdomos informacinės ir tokios visuomenės valdymo politikos pasekmė. Pasitikslinu. Aš visiškai pritariu tam, ką pasakėt.
Ir kai aš sakau bepročiai, aš kalbu apie šitos manipuliacijos visuomenė aukas. Tai yra žmogeliukus, kurie jau yra danesti. Ir kuriais turėtų tapti absoliuti dauguma visuomenės. Nu, duok Dieve, kad tai nepavyks. Nu, mūsų, ne, nu, duok Dieve. Mes turim dirbti, kad tai nepavyks. Taip, mūsų reikalas, kad tai nepavyks. Taip, taip, taip. Ir visų ačiū už pataisimą. Jo, ir visų sąmoningų žmonių reikalas daryti viską, kad tai nepavyktų. Ir šitoje vietoje, aš manau, mes galime pereiti prie Eduardo Vaitkaus temos, ką aš norėjau su tavim aptarti ir kas irgi taip truputėlį sudrebino mūsų info erdvę, o tai būtent tas ekscesas, ar ne, kuris, mes kalbame apie visuomenės požiūrį, jo formavimą, ar ne, apie sąmoningumą, taip, ir kad reikia, kad mūsų reikalas yra neleisti visuomeniai būti performata tai į tą zombių armiją. Ir štai šioje vietoje tarp tos vadinamos opozicinės žiniasklaidos, opozicinės informacinės tos terpės veikėjų, na, pats stambiausias kanalas, tai yra Rūtos Janutinės, OPTV, nu, nes daug kas jie masiniai visuomeniai laiko opozicinę būtent, nors mes žinom, kad yra pseudo opozicija, bet masinis žiūrovas jie laiko opoziciją, taip? Ir štai jos elgesys su Eduardu Vaitkumi. Jinai antrą kartą kalbasi su Eduardu Vaitkumi. Vieną kartą, pirmą kartą kalbėjosi dar iki parašų rinkimo pradžios, man atrodo, bet kai jau buvo Vaitkus padavęs pareiškimą, kad norės būti kandidatuoti į prezidentus. Ir dabar, kai jau prašai surinkti, kai yra patvirtinti 8 kandidatai, kurie bus, dėl kurių bus galima balsuoti, ir štai dabar įvykęs irgi prieš kelias dienas pokalbis Rūtos Janutinės studijoje. Tu matei tą pokalbį? Nu, žinoma. Aš manau daug kas viešai. Taip, jo, ir jį sureagavai irgi šito savo įrašų, na, Janutinė jau kaip fenomeną nagrinėdamas ir jos elgėsi. Ir tenai tas momentas, man atrodo, irgi nuostabiai parodo tos žaidimą netgi Lietuvoje, mūsų mažytėj terpiai, tą dvigubų standartų, kai pas Janutinė sėdi Žemaitaitis, ar ne, sėdi Vėgėlė, kaip jinai su jais kalba, kaip jinai su jais bendrauja, ar ne, ir ką jinai leidžia su, nu, lygiai tokį pat statusą teoriškai turinčių kitų žmogų, Eduardu Vaitkumi. Aš dabar galvoju, iki kiek galima taip nusileisti, iki kiek galima atvirai niekinti kitą žmogų, kurį pats pasikvietė pas save svečius. Geras klausimas, labai geras klausimas. Nes turėtum jausti dėkingumą žmogui, kad jis malonėjo paukot savo laiką ateiti. Nu taip, nes tai yra atėjo pas save svečius. Tas pas, kas mes vačianai pasikviesumėm kažkokį žmogų, oponentą, galbūt kokį nors visišką tokį rusofobą, kaip Čekutį, pavyzdžiui, ar ne? Pasisudytumėm čianai Čekutį ir jisai mums papasakotų viską, bet tai. Nu, tai jūs turi teisę šiaip papasakyti. Nu, tai taip. Bet esmė tokia, jo, jeigu tu jį pasikvieti, tai pasikvieti tam, kad išgirstum, ką jisai sako. Taip. Tam, kad su juo kalbėtum ir tam, kad su juo, nu, tu atitinkamai kažkokią diskusiją galėtum pravesti, kurioje tu savo argumentais galėtum parodyti savo visai plačiai auditorijai, koks jisai neteisus, kaip jisai klysta, ar ne. Nu, jisai eina irgi turbūt dėl to, kad nori tai pačiai auditorijai, ar ne, parodyti, na, savo nuomonę ir jeigu diskusija, tai parodyti oponentų, taip sakant, neįtikinamus argumentus, ar ne, sugriauti jų, ar priversti auditoriją abejoti. Bet kažkaip, tas Janutinės, ar ne, vaidinimas opozicinę žiniasklaidą, Janutinės, OPTV, kaip pasiūrėjau, opozicinę televiziją. Jos taip užsitempimas ant savęs kovotojas prieš sistemą, prieš landsbergizmą, tokio apsiausto aureolė, žinai, tokia
pati pirma, aršiausiam kovos smaigalyje. Ir štai staiga jinai į žmogų, kuris atrodo, nu, man, taip sakant, Eduardo Vaitkos pasisakymuose, nieko ten baisiai ekstremalaus nėra. Sakykime, jisai dar yra ta nusaikioji forma. To vat, oponuojančios valdžiai Lietuvos dalies, nusaikia forma išsakomas, vat, tas vat, išsakoma pozicija. Aš manau, kad daugybė žmonių pasisakytų žymiai griežčiau, žymiai taip radikaliau už Eduardą Vaitkų. Tai vat, bet Janutinai tas vat, netgi tokia forma pasidaro jau nežinau, per nelygiai, ar kas yra. Ar čia vėl tas, kad žodžiu, mes turime savo ratelį, mes esame va čia va tie geri, mes esame tie, kurie, kuriuos galima sakyti neklystantis, ar ne, mes esame teisūs, nu, mes čia tarpusavį galima nesutarti dėl smulkmenų, ar ne, bet iš esmės mes esame teisūs, o štai čia už borto jau yra dugnas, jau yra atlikas. Vata. Nu, ar Kremlinai. Orkai. Taip čia, arba kaip Žosefas Borelis sakė, ar ne, čia žydintis Europos sodas, o aplinkui laukinės džiunglės, ar ne. Tai čia dabar... Ja. Rusofašistai. Jinai tokį naudoja. Ne, tai tiesiog... Rusofašistas. Aš savo adresu kiek gavęs. Vata, komunega, rusofašistas, raudona šiukšlė, Paleckio išgama. Nu, ko tik negi. Nu, o dabar dar ir nacis. Jo. Nacis, jo. Čia jau iškito. Atsiprašau, dar chroninis alkoholis. Ir chroninis alkoholis. Žodžiu, ten... Tai va, bet... Sužinai naujų dalykų. Taip, nu aš šiandien vat, iš to akceso iš tikrųjų sužinau kitą dalyką, nes, nu, kaip čia pasakysiu, vis tiek žmogus vertini kitus pagal save. Aš galvojau, kad vis tik surūta Janutinė, kad jinai ir kokie tenai, nu, kaip čia, egocentriška ir mėgstanti dėmesį bebūtų, ar ne, kad su jie galima racionaliai kalbėtis oponentui, ar ne, kad jinai, na... Vis tiek turi, nu, dirbdama auditorijai, ar ne, jos gyveikla yra auditorijai, suteikti turinį, ar ne, kad jinai dirbdama auditorijai sugeba išlaikyti, na, taktą, bendravimo elementarią kultūrą. Nu, taktas, nu, minimalų. Nehamavot per daug. Bent jau nenusileisti iki chamiškumo lygio, kurį tu gali leisti, kai tu atsisėdi savo ir su tau nepatinkačiu žmogum koliuosi. Grinai. Nors gal čionai nieko baisaus, gal čionai tiesiog į Rūtą Janutinę atveria, praplečia tos žurnalistikos ribas iki to galimybės tiesiogiai į akis išsikolioti. Man atsakyti tai? Atsakykit tai. Nu, čia tokia laisva interpretacija. Man tai atrodo, kad su laiku tiesiog bendras viešos kultūros lygis vis smunga. Tai yra, aš atsimenu dar, kai aš vaikas buvau, teko matyti korido laidą, kur jinai vedė. Taip. Ir man niekada nepatiko. Man atrodė nagla tokia, bjauri reiškia, bet pataisykite, jeigu aš klystu. Bet tais laikais kažką, vat, iki to jis savo neleisdavo. Man atrodo, tai yra susijęs su, nu, tuo, kaip keičiasi pati samprata to, ką galima ir ko negalima. Tai yra, nu, vis tiek, nu, vat, tarkime, jeigu žiūrėt, vat, kur sekanti tema, tai tie debatai prezidento, ne? Taip. Skirtingi veikėjai, skirtingi požiūriai, nieks nieko neįžeidinėjo, nieks nieko nežemino. Moderatorius, reiškia, gali jį mėgti, gali nemėgtant. Bruveris kaip tas. Tai, nu, gerai, dabar mums, tarkim, nepatinka jo pažiūros, ar kad ten Ukrainos vėliau, bet kultūringai normaliai elgiasi, reiškia. Nu, tai va, bet formuojasi tokia niša, nu, tokia vat, kur žurnalistas yra žvaigždūnas toks, jis susikoncentravęs vat į save ir visi vat šokinėja vat, reiškia, apie jį. Ir, kaip pasakyt, nu va, pasidalinsiu tokiu užkulsiniu dalyku. Viena gera mano pažįstama, kai paklausiau nuomonės, ką sakau manai apie reiškia tą, apie Janutienį reiškia tą laidą, nes, nu, gal sakau, per daug apibendrinimus bandau daryti iš šito mažo dalyko pritempinėjai. Nu, yra žmonių, kuriems taip atrodo, sako, aš čia į lankas nuvažiuoju, gal ir taip, bet
sako, nu kaip ir tvarkoji, bet kaip tu gali sau leisti taip, nes be to, kad ji moteris, ji už tave vyresnė ir jos aukštesnis socialinis statusas. Ai, va, beje, Kristoferi, į laidos aprašymą būtinai reikia įdėti nuorodą į tavo tą... Ai, gerai, pasodą. Būtinai bus padaryta, reiškia... Tai, esmė tokia. Aš užsidegiau šiek tiek, pradėjau ginčytis, sakau, klausyk, sakau. Prie manęs gali prieiti bomžas, vos stovintis ant kojų, girtas. Aš jį išklausysiu būtinai ir jeigu jis man įrodys dar, kad jis teisus kažko, aš pripažinsiu. Ir tai, ar jis bomžas, ar jis karalius, ar jis biznierius, ar jis kunigas, ar ten, nežinau, jis kareivis, ar statybininkas. Tai neturi jokios reikšmės tam, ką jis kalba. O jeigu vertini pagal šitą, tai čia yra, nu, miesčioniškas toks požiūris reiškis. Vat ir bėda yra ta, kad tos, vat, nu, ta kultūra, kuriai atstovauja Janutienė, tai ir yra tokia, nu, pižonystės reiškis, pasidemonstravimo ir pažeminimo kito žmogaus kultūra. Ir man atrodo, tiesiog su Vaitkum jis savo daugiau leidžia, negu šiaip leistų, todėl, kad Vaitkus yra oponuojančio stovyklos atstovas. Bet jeigu pasižiūri, kaip jinai ir su savais bendrauja, nu, atsiprašau, irgi pertraukinėje, kad žmogus kažką pasakytų, jis turi forsuoti. Nes, pasako, pusę sakinio pertraukti, pasako, palyginkim su Gorieniu, kam patinka, nepatinka, bet kaip žurnalistė, tai yra verta vadintis žurnalistė. Yra padoriai, tvarkingai pravedomos laidos. Vat, pavyzdžiui, pasikviečia, daleiskim, va, Mikalauską. Žmogus, iš tikrųjų, nu, už Gorienę pagal savo intelektualinį lygį ir ką jis supranta, nu, daug aukščiau stovi. Man iki to, tokio išprusimo, sakykime, apie, nu, politinius įvykius dabartinius, yra tikrai kur aukti, sakykime, ne? Tai jinai ir duoda Mikalauskui grot pirmus smuiku, jinai nebent tik užduoda, kas ten įdomu, paorientuoja viskas. Čia yra normalus interviu. O čia ką ta moteriškė daro, yra pasitičiojimas. Ir kaip tik mano galva reikėtų padaryti išvadą, kad baikim čia skirstyti, reiškia, tu čia toks ar anoks, tu čia aukštesnio statuso žemės. Vat yra žmogus, jis turi nuomonę, tegul jis ir sako nuomonę, jeigu ta nuomonė bloga, tai tada pasakyk, kad jis pateiktų apibrėžimus, pateiktų faktus, pateiktų argumentus, ir tada jeigu jis neteisus, tai taip taps aišku diskusijos eigoje. Taip, nu, žmogiškai bendravojama. Aš taip suprantu. Nu, aš neteisus, ar ką tai pataisykit. Ai, na, čia didžiausia bėda yra, aš manau, netgi ne pati Janutinė, nes visokių, žinai, žmonių yra ir chamovotų, ir nechamovotų, ir kvailų, ir protingų. Didžiausia bėda yra ta, kad ją žiūri žmonės, kad ją žiūri žiūrovai, kad jie tą Janutinės patieklą, Janutieną valgo. Galvoja, tai čia gerai yra. Nu, matai. Žmogus yra tokia būtybė. Ką jisai mato, ką jisai žiūri, jisai tą pradeda priimti kaip normalų. Ne, tai vat, tame ir yra visos reklamos esmė, visos informacinės politikos esmė. Dėl ko išeiminėja, užplušina alternatyvią nuomonę. Tarp kitko, lyginama analizė gal galėtų net psichologai daryti. Andrius Užkalnis. Puikus pavyzdys. Tas pats. Nu gerai. Ta iš tokio ala opozicinio taško. Užkalnis iš atvirai landsberginio taško. Bet esmė tas pats. Kažkoks susireikšminės narcizas, kuris nekenčia žmonių tiesiog ir dergiasi belia kaip ant belia ko, belia tik kažkokią smulkmeną. Jam ten blogiau, man atrodo. Jis cinikas, mizantropas. Man atrodo, jam blogiau. Jis yra nelaimingas žmogus, ta prasme, kad jisai papuolė į savo žanro spastus. Jisai pradėjo rašyti nuolatinius straipsnius Delfiui, kaip ale šmaikščia, sarkastiška kritika. Ir kadangi, nu, kiek tu gali šmaikščiai ilgai sarkastiškai juokauti apie tos pačius dalykus Lietuvoje. Ir labai greitai jisai nusirito į elementarę tokią pagiežą ir vėmimą. Vat, o kadangi jį samdė tam vat reikalui, nu, kaip dabar, jisai toks amplua, jau viso, auka. Nu, aš taip manau, nes pirmą kartą šiaip tai Užkalnio pavardę aš sužinojau
ne iš Delfio, ne iš jo ten tų vėmimų Facebook'e, o iš knygos apie Angliją, kur... Jis parašė. Taip, taip, taip. Jo, jo knyga apie įspūdžiai iš Anglijos, kuris tenai, nu, va, taip pat pagankamai sarkastiškai aprašė ten tą šalį, kurią veržėsi lietuvių emigrantai, apie kurią svajoja. Tai ten, bet taip, sakykim taip, nu, bandydamas nuimti rožinius akinius. Ne, va, ta knyga kažkaip patiko, nu, tikrai normaliai susiskaitė ir užsikabino pavardė, nu, o paskui tu skaitai, kad jisai, taip sakant, tas jo sarkazmo lygis, nu, eina jau į tą smirdantį kibiriuką, žinai. Į tą lygį, žinai, naktipodžio nusileidžia. Tai va, tai čia su Užkalniu. Su Janutinė turbūt kitaip, kadangi su Janutinė atvirkščiai, Janutinė sužydėjo, nes ją anksčiau, kai jinai dirbo televizijoje, kai jie samdydavo prodiuserį, ne, kai jis būdavo nesavarankiška. Taip, jinai turėjo vat, įsipaišyti į rėmus, už jos aiškiai stovėjo kas nors redaktorius, ne redaktorius, bet buvo tas kieno, už kieno pinigus jinai dirba. Mhm. O dabar jinai jau čia pati savarankiškai, jau jos niekas nebevaržo, jau galbūt ją riboja nebent, nežinau, jeigu yra kažkokie tenai santykiai, vat, rinkiminės agitacijos, pinigai, žinai, kalbant su kažkokiais kitais kandidatais, mm-hmm. kurie galbūt jie ir pamoka už tai, kas su jais pakalbėtų, va ten galbūt stado, o visur kitur jinai pati mm-hmm. savo yra ponas, pati savo valdovas ir kūrė tą savo Janutinės visatą. Galbūt taip ir gaunasi. Nu, bet jau, kad apie rinkimus pradėjom kalbėti, tai pabaigai, ar pasižiūrėjai tą laidą, kur sakiau apie 8 kandidatus. Atvirai tariant, kalbančius. Tik pusę spėjau. Viską ir pamatėjai. Nu, nežinau, dalį pamačiau. Dalį pamačiau. Nu, kaip tau įspūdis? Nu, aš jau sakiau iš esmės, nu, man įspūdis yra geras. Bet o pati laida, vat, patys ten tie kandidatai, jų idėjos, nu, jų... Mano požiūrį ir tai... Tas dialogas, nu... Jūs puikiai žinot mano požiūrį, kas seka šitą kanalą, manau, irgi žino, kad aš pasirašau už Vaitkų, viskas ne, daugiau tai... man nepriimtina. O šiaip, nu, ką žinau, man atrodo, Vėgėlė žaidžia gudrauja, reiškia. Šitą norėdamas savo elektoralinę bazę plėsto, daugiau kiti veikėjai tokie, nu... Neįtin ryškus. Ai, nu, atsiprašau, yra Žalimas. Bet, nu, nepalyginsi su Janutienės va tuo cirku. Tai, kitaip tariant, nu, patinka ar nepatinka tau tie žmonės, bet, nu, tai buvo taip, kaip ir turėtų atrodyti. Tai buvo normaliai. Sakai, nes man, žinai, kas ta etikos prasme, ar ne, kultūros prasme, taip, laida... Apie tą ir kalbu. Viskas jo, apie debatus, taip, labai jau kultūringai. Tik apie tą. Bet, turint omeny, kad tai yra, mes šiandien, tipo, kalbamės apie žmogų, kuris vadovaus visai mūsų valstybėlį, taip, nu, tai žiūriu šitą tokį... kultūros namų būrelį. Nes, nu, praktiškai, nu, taip nyku, taip liūdna, taip nuobodu. Net Vaitku, žinai, be savo lozunginio, ten to įprasto temperamento, kai jisai vienas kalba, žinai, taip ramiai, taip tyliai. Galiu dabar papildyti tą, ką sakot. Aš dabar supratau, ką jūs turėjote omeny. Čia, kai vat, praeitą laidą darėm, kur, nu, irgi čia sėdėjom su Anatolijum Goriuškinu, reiškia. Tai pacitavom tą, kažkokią ten delfinariume, reiškia, veikėjo mintį, kad nėra jokių idėjų ir tie vienas į kitą labai panašus ir niekuo radikaliai neišsiskiriantis vienas nuo kito veikėjai. Mhm. Taip, nuobodu iš tikrųjų. Tai jo, jūs apie šitą. Jau taip, supratau. Taip, taip. Nes kalba 8 žmonės, ar ne? Ir gaunasi taip, kad 7 kalba praktiškai tą patį, nu ir Vaitkus... Va, ten ne 8, ten 5. Ten 5. Nes žemaitaičio nebuvo Gitano Nausėdos, nebuvo didžiosios premjerės. Didžiosios. Kurią turim visi garbinti už jos nuostabias pastangas. Nu, čia su jo nesakau. Ir nebuvo Žemaitaičio. Teisingai, aš 8 dėl to, kad 8 kandidatai iš viso yra. Nu taip, bet sakau, bet gaunasi taip, kad kalba kaip ir dvi pusės, tik tai, kad vienos yra labai daug, žinai, pagal laiką. Ir svarbiausia, nu, vat, to informacinio turinio, nu,
tai ten, tu, nu, va tai kas vadinasi vata. Vata, ne mintis, ne kažkokios idėjos, o vata rankos, žinai, tokia. Ten prikrovė. Papasakojo apie tai, kaip mes sustabdysime Rusiją Ukrainoje, kad nekariautumėm Lietuvoje. Bet, žodžiu, na, mano akimiai žiūrint, va tokios va, diskusijos, tai apskritai yra beprasmės. Visiškai. Nes, bet kuriuo atveju, prezidento rinkimai, tokie, kokie jie yra, tai vis tiek yra cirkas. Tai vis tiek yra šou. Nes, nu, neįmanoma tokią formą atrinkti pačio tinkamiausio vadovo valstybei. Ir ne taip jis yra atrenkamas. Ir ne tokiu būdu. Tai vat, bet kuriuo atveju, jeigu jau tai yra šou, nu tai bent turi būti smagu, turi būti spalvinga, turi būti ferverkai. Kontrargumentą galima mes. Tai jie pasakys, palaukit. Šou. Tai tvarkoj tai. Leiskit chamam, kaip ponia Janutienė, įsisiautėt ir bus šou, bus smagu. Ne. Tai, bus atrakcija. Ne, tai bet gal mes galime kažkur kitur pasižiūrėti, kaip tas vyksta. Pavyzdžiui, Baltarusijai to nevyksta. Lukašenka pasakė, kad man neįdomus šitie cirkai. Aš turiu darbo. Eikite jūs ten ir diskutuokite. Ir ten 9 kandidatai, ir kiek jų tenai buvo, be Lukašenkos, ir diskutuodavo televizijos laidose ir taip toliau. Lukašenka ne vienoje diskusijoje nepasirodė, jisai dirbo, jisai tenai darė tvarką prieš, nu, ir taip toliau. Nu, va, čia panašiai buvo, kaip Nausėda. Čia buvo jo rinkiminė agitacija. Nu, iš Nausėdos pusės nelabai matosi, kad jisai, žinai, tenai, nu, gerai, važiuotų į kolūkius ir prižiūrėtų vienas, kaip vienas kaip tvirta ranka, taip, nusimuilino, kitas kaip mėmė, bet abu nusimuilino. Bet abu nusimuilino, ja. Tai čia, pavyzdžiui, kaip ir nėra. Bet, at, pavyzdžiui, Amerikoje, tai kaip vyksta tie debatai spalvingai, tiesa, tenai iš visų kandidatų kažkodėl debatuoja tik tai du. Nes, nu, bent jau daugiau nerodo. Jokių kitų. Demokratų ir respublikonų. Nu taip, bet tai ten kandidatų yra daugiau. Aš žinau. Į kandidatų yra daugiau, bet tai va tu, bet ką mes, bet jau ką mes matome, ir ten fragmentus ko rodo, tai rodo būtent dviejų kandidatų tik tai. Tai klausimas, o mes šiandien šito, nu, kažkaip galima Lietuvoje padaryti, kad linksmiau būtų, žinai, vis tiek cirkas, vis tiek už valdiškus pinigus, tai gerai, jūs už mūsų pinigus. Kaip padaryti? Nežinau, gal tegu jie šaudosi pistoletais. Žinot, išsišaudytų ir paskutiniai du tegu kalbusi. Patikslinsiu geresnį mano manimą pasiūlymą. Kodėl nenori tie, kurie aiškina, kad reikia sustabdyti Rusiją, Ukrainą, susipakuoja čia modanus, užsideda kamufliažikės, išvažiuoja kariau. Džiau labiau, kad Jeglinskas gyrėsi, kad jisai ten JAF karo akademijoje. Nu, tegu pademonstruoja įgūdžius. Nu, taip. Mes už Jeglinską nuotoliniu būdu apkasuosi. Iš apkasų jisai tegu mums savo debatus prezidentinis. Taip, su mobiliaku gyva transliacija. Štai, žiūrėkite prieš mane, orkų tankas, dabar aš jį granatsvaidžiu. Bum, dudu, gražu, nu, giedrimai, laukiam tavęs tavo reportažų iš fronto linijos, taip, nu va, Jeglinską pasiuntėm, dabar Žalimą irgi reikia kažkur pasiūsti, kur jis jūs. Man rodos, jisai ten toj vietoj, žinai, vaivorykštinių partijoje, toj vietoj, kur jau giliau negeliau. Jis jau pasiūstas, kur reikia. Jisai jau nuėjo. Žodžiu, kiekvienam savo. Vienam savo, jo. Nes realiai tai man būtų įdomu nebent pasižiūrėti, kaip Vaitkus kalbėtųsi su Vėgeliu. O, būtent. Va čia galbūt būtų vienintelis įdomus dalykas, nes ką pasakys tenai Žalimas, ten tie Jeglinskai, ten Žemaitaitis, ten Mazuronis dar tasai, tai, nu, iš viso beprasmiška. Bet vat, kaip Vėgelė vartytųsi, ne, nesgi mums antram turė turėtų būti, nu, aš manau, bet aš iki šiol įsitikinęs, kad antram turė mes turėsime Nausėdą ir Vėgelę. Tai va, kaip Vėgelė vartytųsi nuo Vaitkaus argumentų, žinai, ten. Tai va, ta būtų įdomu išgirsti. Ir geriausia, kad tai būtų, žinai, ten su minimaliu kažkokio ten to vedėjo kišimusi, o moderavimu. Moderavimu, taip, kad tai būtų būtent dviejų šitų diskusija.
Bet tokia diskusija tikriausiai tik tai jie patys ir gali pasidaryti. Kažkokioje aikštelėje, žinai, patys susitarė. Vargu ar Vėgėlė norės. Nu, matai. Nes jis neturi jokių šansų laimėti, manau. Matai, šitą naujosios politinės jėgos Facebook'o puslapyje ir paties Eduardo Vaitkaus Facebook'o paskyroje yra tenai tokie plakačiukai, vizualai, platinami ir vis primenami, kad Vaitkus kviečia į diskusiją, Nausėda, Šimonytė ir Vėgėlė, man atrodo. Mhm. Bet ne vienas iš jų, ai, po vieną su juo diskutuoti arba visiems trims prieš jį vieną. Mhm. Nu, ir aišku, ne vienas tenai net nemirt, nereaguoja. Bet aš galvoju, nu, tokią formą kviečiant, čia žinai, kaip tos spaudos konferencijas, į kurias Zigmas Vaišvila kviečia VRK komisijos pirmininkę. Ir jinai neatėjo, mes jie kvietėm. Mes kviečiame visus kandidatus į prezidentus į mūsų spaudos konferenciją. Bet prisijungia tik tai Vaitkus, visi kiti ne. Žinai, nu tai va, tai čia truputį tokio formato reikia. Jo, tokia, nes tokio formo, nu tai jis, nu kaip čia pasakęs, nu iš šono irgi reikia pasižiūrėti, priimti. Čia tas pas, kai aš, žinai, paskelbiau, kad nori mano žiūrovai, jog aš daryčiau šitą gyvą transliaciją. Tai jeigu aš sakyčiau, kviečiu Eduardą Vaitkų, ir jisai atsisako, neina su manim. Nu ne, nu tai tu turi kažkaip pateikti, pasiūlyti, žinai, ten. Prieš tai normaliai, o ne tokia poza, į kurią ir sutikimas yra, taip kažkaip gaunasi, kaip kažkokio ultimatumo išpildymas, ar ne, ir nesutikimas gaunasi, kad štai žiūrėk, su manim bijo diskutuoti. Tai vat aš čia siūlyčiau Eduardo Vaitkaus ir jo ten palaikytojams, kas šalia ten jam tą siūlo tokią formą, visi kitaip apgalvoti, kad surasti tą formą, bent jau su Vėgėlė, tai tikrai, aš manau, jie tenai surastų, kur padiskutuoti, kad ten ir pas tą pačią Gorienę, kur irgi pakankamai didelė auditorija yra. Ai, palauk, Vėgėlėgi savo PR-ui naudojo Eltos laidą, ten su specialistais aptarinėjo ten svarbius Lietuvai klausimus. Jam tenai buvo toksai irgi šitam rinkiminės kampanijos pradžioje toksai Vėgėlės PR-inimas, kaip visą žinančio specialisto. Beje, man labai priminė Nausėdos rinkiminę kampaniją, kai jisai irgi va toks, nu, mes ir... Beje, gal aš klystu, bet man jie buvo, man atrodo, panašus į Nausėdą tokiu mėmiškumu. Absoliučiai. Žinai, aukštas ir gražus, nu, tas, bet vat, mes suradome kitą aukštesnį ir gražesnį. Aš aišku nepažįstu tiesiog toks įspūdis. Bet, nu, matai, mes jos ir matome, ir absoliuti dauguma jos mato per ekraną. Aišku, reikia kalbėti dalykiškai apie politinės nuostatas, kodėl netinka. Nu, man tai jis netinka, nes jis Amerikos podkabūšnikas yra. Ir faktiškai raunasi ant to pačio karo, tik tai subiškai papudruota retorika. Nu tai tik tai be šitų kovidinių kaukių. Bet karas bus. Tai va. Tai čia šita prasme vat, norėtųsi, kad tas kad laikas, kurį mes skyrėme pasižiūrėti į šitą cirką, nu, praeitų kažkaip smagiau ir prasmingiau. Linksmiau. Taip. Bet tam bijau, kad ko gera, žinok, Kristoferi, be mūsų pastangų vėlgi čia nieko nebus. Be mūsų pastangų jie va taip pat saugiai va tuose, va, žinai, remeliuose išlauš. Bet, nu, aš už save pasakysiu. Aš nesu tokio, nu, masto veikėjas, kad galėčiau kažką lemti. Čia nebent jūs ateitumėt su kamera ir demaskuotumėt, kad karalius nuogas, kaip į visokius kitokius renginius. Nu, bet aš nežinau, ar verta problemų ieškoti. Ne, matai, nueiti tenai į tą va, diskusiją, kur Mažvydo bibliotekoje Landsbergio salėje, bet ne šito Landsbergio, o jo tėvo Landsbergio. Ten jo tėvo biblioteka yra padovanota ir salė įrengta. Tai va, nueiti į tą salę, tai viską puikiai rodė šitoj tiesioginiai transliacijai. Tenai atskirai papildomai nieko tu daugiau nepamatytum, nes nu, toks tikslas ir yra. Bet aš manau, kad, Kristoferi, pabaikime šitą laidą tokia intencija, suformuokime, pasiūskime mintį į visatą, kad sekančioje iteracijoje šitų rinkiminių cirko pas mus stovės eilė kandidatų, norinčių
kad čia debatuoti su mumis, čia vat, pristatyti savo poziciją. Gal apskritai jau sekančiai iteracijai bus visiškai iš kitos terpės ir tie kandidatai vadovauti Lietuvai, o ne iš šitos vat, nomenklatūrinės, ten tos milijonierių vaikučių, ten tų partinių funkcionierių, JAV karo akademijos studentų, absolventų ir nu, vienintelis daugiau mažiau normalus žmogus, kuris Eduardas Vaitkus. Galbūt vat, bus lygiai atvirkščiai tenai, vat, visi daugiau mažiau normalus, o gal vienas dar užsilikęs šitas seno raugo tautinį čekutės kusto. Ne, Radžvilas, taip. Nes Radžvilas tenai akademiniai veikloje neprisidirbo, neprisivogė, jo nebus už ką, kaip čia, liustruoti, dekomunizuoti, ne, denasifikuoti. Vat. Nu, čia jau galima prisikabinti. Nebent pas, žinai. Jo, nu tai gerai. Taip. Pagyvensim, pamatysim. Dėkui, kad žiūrite. Iki kitų naujų laidų. Iki kitų naujų apžvalgų. Ja, nu, buvo malonu. Ačiū, Kristofai. Laimingai. Iki.